LRT tyrimas. Slaptame Kremliaus dokumente planas Baltijos šalims. Rusijos prezidento administracijos strateginiuose dokumentuose skirtuose Lietuvai, Latvijai ir Estijai ne tik nurodoma išlaikyti rusų kalbą mokyklose, steigti prorusiškas organizacijas ir trukdyti griauti sovietinius paminklus. Specialiai Lietuvai skirtame Kremliaus plane ruošiamasi įtikinti lietuvius verslininkus Rusijos rinkos perspektyvomis, bet daugiausia vietos ir dėmesio Rusija skiria veiksmams, kurie turėtų silpninti NATO įtaką Baltijos valstybėse. Ok, čia buvo teiginys ir dabar skaitysim visą tą. LRT tyrimų skyrius gavo slaptus Kremliaus dokumentus, kurie atskleidžia ambicingus Rusijos planus paveikti visas tris Baltijos šalis – Lietuvą, Latviją ir Estiją. Dokumentus parengė tarp regioninių ir kultūrinių ryšių valdybą. Tiesiogiai pavaldi Rusijos prezidento Vladimiro Putino administracijai. Anksčiau tarptautinė žurnalistų komanda jau buvo paskelbusi tos pačios Kremliaus institucijos planus Baltarusijai ir Moldovai. Apie Moldovą skaičiau tą skaitę. Aš kaip pavyzdį naudoju. Apie daugialypį Kremliaus planą pakenkti provakarietiškai Moldovos vyriausybei galite skaityti čia. Jeigu ką yra linkas, šitas irgi buvo pretty fascinating. Ir aš tą kartais vis pacituoju. Planas Baltijos šalims Kremliuje, kaip ir analogiški dokumentai Baltarusijai bei Moldovai, parengtas 2021 metų rudenį. Tuo metu Rusija ruošiasi karinį invaziją į Ukrainą. Žurnalistų kalbintų ekspertų apžvalgybos institucijose teigimu, Kremliaus strateginio dokumento rengėjai nebūtinai žinojo apie artėjantį karą. Būsimojo karo padariniai plane nėra aptariami. Kiekvienai Baltijos šaliai skirti planai turi dvi dalis. Beje, jeigu norit Ievos Instagramo, jį numetė Contribi platformai tam, kad po to po įrašų vakar streamo, tai jin pasakė netgi, tik Contribi reimėjai žinos Instagramą gerai. Kiekvienai Baltijos šaliai skirti planai turi dvi dalis. Pirmajame dokumente yra apibrėžtos grėsmės Rusijai. Antrajame numatyti veiksmai joms įveikti. Politiniai, kariniai, techniniai ir su saugumu susiję tikslai, prekybos ir ekonominiai, bei galiausiai humanitariniai arba su visuomenė susiję tikslai savo ruoštų yra suskirsti tris skirtingus laiko intervalus. Trumpalaikį iki 22 metų, vidutinės trukmės iki 25 ir ilgalaikį iki 30. Dar apie vieną Kremliaus strateginį dokumentą, skirtą visam Baltijos jūros regionui, skaitykite rytoj. O jau yra tas? Kas man atsiras, kad numeskit linkai, jeigu yra. Šiuos dokumentus LRT tyrimų skyrius gavo kartu su prie šio projekto dirbančiais partneriais Delfi Estonia, Švedijos Expressen, Londone įsikūrusi tyriamosios žurnalistikos centru Dossier, Latvijos Rea Baltica, Sudeche Zeitung, Vokietijos radijos stotimis VDR ir NDR, Ukrainos Kiev Independent, Lenkijos Front Story ir Vidurio Europos žiniasklaidos priemonė V-Square. Rusijos veiksmai suderinti ir koordinuoti. Parengtas planas Baltijos šalims 2021 metų rudenį nugulė Putino administracijoje. Vienas iš jo tikslų – išnaudoti prorusiškas jėgas organizacijas savo naudai. Ok. Tuo metu terpė prorusiškoms jėgoms veikti jau buvo susiformavusi. Ok, dėkui, Dimentai. Išnaudoti, okay, jau terpė susiformavus. Tai realiai, no joke, čia techniškai lėkstutė su savo būkime vieningi svetainim ir panašiai. Tas prorusiškas žmogus ir terpė tam yra. Vat, plėt, my god. Ok. Aš nežinau, čia susiję. Vat tas, aš nežinau, mes nežinom... kas vyksta užkulisiuose, žinai, ką tarnybos daro, bet aš visai nenustepčiau, jeigu tas tyrimas ir panašiai ir tarnybos yra gan gerai veikiančios šitoje vietoje ir tiesiog atlėkstučiai sumažino labai smarkiai galimybę jam reikštis, tokiam kaip YouTube kanaliai ir panašiai, nes tai būtų naudinga mums dabar, ypač kai tokie dokumentai išeina, kur rusai mėgina išnaudotos, kurie jau turi tą terpę, kur reikštis prorusiškiam veikėjams. Tai vat, lėkstus dabar vieną tą terpę dingo tik jam. Tų pačių 2021 metų rudenį Vilniuje, Lukiškio aikštėje, o vėliau ir prie LRT, įvyko tuomet dar teisiamo užšnipinėjimo Rusijai Algirdo Paleckio palaikymo mitingas. Mitingą dalyvavo pats Paleckis, taip pat Kazimieras Juraitis, Edgaras Jagelavičius,
Edikas Jagelavičius ir daugiau jo gerbėjų. Iš užsienio Paleckio palaikyti atvyko europarlamentarė, Latvijos Rusų sąjungos narė Tatjana Ždanoka ir du Airijos politikai. Aš apie tą Reuters skaičiau prisimenant, man atrodo, buvo, kai Vokietijoje rašė apie Vokietijoje veikiančias prorusiškas ten organizacijas. Ir ten paminėjo, ten kaip tos organizacijos veikia ir kaip vieni kitus palaiko ir panašiai. Pagrindiniai Kremliaus plano Lietuvai aspektai. Politinės karinio saugumo lygmuo. 2002 metais. Užkirti kelią JAV ar kitos NATO šalies narės pajėgumų įkūrimo į Lietuvoje. Neleisti Lietuvai buvusių sovietinių šalių įtraukti į NATO įtakos erdvę. Humanitarinio lygio rusiškos kultūros plėtra Lietuvoje. Prekyba ir ekonomika. Apsaugoti Rusijos ekonominius interesus prekybiniuose santykiuose su Lietuva. Okay. Tada 2025 metų iki 2025 metų. Politinis, karinis ir saugumo lygmuo neleisti Lietuvoje dislokuoti vidutinio nuotolio oro gynybos, / vidutinio nuotolio prieš raketinės gynybos sistemų integruotų į NATO bendrą oro gynybos sistemą. Sumažinti NATO karinių pratybų skaičių ir mastą Lietuvoje, apriboti Lietuvos paramą Rusijos opozicijai. Humanitarinis, stiprinti vietos rusų ryšių su istorinė tėvynė. Plėsti prorusiškų fondų ir NVO veiklą, prekybą, didinti rusiškų gamtinių dujų ir elektros tiekimą, nukreipti krovinius į Rusijos uostus. Ir tada iki 30 metų, sukurti sąlygas Lietuvos valstybei pripažinti žalą jos nacionaliniam saugumui dėl NATO kariuomenės stiprinimo regione. Wait. Ai, labas jau. Ne, aš naudoju tą, kad reklamuoju savo Contribee, kad jeigu kažkas nori tavo Instagramo. Pala, ar čia reiškia, ką aš galvoju, kad reiškia sukurti sąlygas Lietuvos vyriausybei pripažinti žalą jos nacionaliniam saugumui dėl NATO kariuomenės stiprinimo regione. Tai tipo, kad sukurti tokią situaciją, kad tada Rusai galėtų sakyti, mes ateinam Lietuvą savo brolius rusakalbius išlaisvinti nuo NATO nacijų? Ar čia aš teisingai suprantu jų tą planą? Tos biškai keistas sakinys, bet man atrodo, džist yra toks šito sakinio. Atkurti konstruktyvius Lietuvos ir Rusijos santykius, įskaitant karinę sritį. Politikų siekiančių plėtoti Lietuvos ir Rusijos santykius atsiradimas. Na jo, Artūrai, aš čia patikiu tą pavyzdį, kai Ukrainai sakė, išlaisvinsim nuo nacijų, tai tipo, nu, nors ten nacijų, žinai, nėra. Nu, čia iš tos pusės, kad nu, jie nori sukurti tokį kažkokį, kad jie galėtų naudoti pretekstą, va, NATO Lietuvą užėmė, tipo, ir mus ir gelbėjom Lietuvą nuo NATO, tipo. Okei. Jo, iš tikrųjų dabar, kai tas tyrimas išeina, būtų labai įdomu, kad, nu, turbūt ir atkreipia, aišku, dėmesį, kas atliko tos blokus, kurie padėtų šitiem punktam įgyvendinti, nes tada juos reikia labai dėmiai pažiūrėti. Jeigu tu, žinai, prieš metus labai sakai, čia nereikia, kad oro gynybas pas mus įdėtų, nes ir sukūrė kažkokią priežastį. Dabar į visus tuos žmonės reiktų labai labai smarkiai atsisukti ir pažiūrėti. Kodėl jūs iš tikrųjų taip darėt? Nes kodėl taip sutinka, sutampa su slaptais Rusijos tipo planais, anyway. Humanitarinis lygmo, išsaugoti rusų kalbos švietimo tinklą, išsaugoti paminklus, priešintis istorijos perrašymui ir nacizmo aukštinimui. Prekyba ir ekonomika. Plataus masto, prekybinis ir ekonominis bendradarbiavimas. Ok. Visus šios asmenys jie skelbiamos prorusiškos idėjos ir parama Rusijos politikai. Paleckis buvo pripažintas kaltu dėl šnipinėjimo Rusijai ir jam skirta 6 metų kalėjimo bausmė. Už tai tikėjosi iš Rusijos partijos Jedinąją Rusiją, vieningoje Rusija, gauti finansavimą politiniai veiklai. Kaip tik šiame mitinge, kaip vedėja pasirodė ir Erika Švenčionienė, tuomet dar mažai kam žinoma visuomenininkė. Kai 2022 metais Paleckiui įsiteisėjo laisvės atėmimo bausmė, ji perėmė jo organizacijų koordinavimą. Iš pradžių po neformalios organizacijos geros kaimnystės formos skėčių Švenčionienė organizavo prorusiškų veikėjų keliones į Baltarusiją susitikti su Aleksandru Lukašenka ir jo administracijos atstovais. Kartu su kitu Paleckio rėmėjų Jagelavičiumi ji planavo keliones
į Rusijos okupuotas Ukrainos teritorijas. Norėjo ten vykti kaip organizuotų neteisėtų referendumų stebėtoje. Rūpinosi, kad būtų įregistruotos dvi asociacijos – Tarptautinės geros kaimynystės forumas ir Pilietinis judėjimas Teisingumo aušra. Mes nelauksime nieko, nes mūsų veikla gražiai, jis suplanuotų jų keleriems metams į priekį. Mes įsisteigsime kelias organizacijas, kad valstybės administratoriai turėtų darbo, kad mes galėtume normaliai vykdyti savo veiklą, gražią veiklą, labai gražią ir reikalingą Lietuvai. Žurnalistams kalbėjo Švenčionienė, teismui nusprendus išregistruoti tarptautinį geros kaimynystės forumą. Čia literaliai pacitavo tą planą, kad mes turim planą, jūs turit nurodymus. Įdomu. Sovietinių paminklų gynybos kampanija, numatyta Kremliaus strateginėme plane, pradėti gyventi Rusijai užpuolus Ukrainą. Kurie garsiausiai pasisakė prieš paminklų grovimą, dabar irgi reiktų turbūt pasižiūrėti įdėmiau šiek tiek truputuką. 22 metų, gegužės 13 dieną, Rygoje vyko protestas prieš sovietinių paminklų grovimą. Jį organizavo prorusišką Latvijos Rusų sąjungą, kurios lyderiai yra Paleckio palaikymo mitinge Vilniuje dalyvavusi Ždanoka, tą jau girdėjo pavardę. Protestų mitingas Rygoje baigėsi jos sulaikymu, nes jam nebuvo duotas leidimas. Rugpjūčio 24 dieną Jungtinių tautų žmogaus teisių komitetas gavo 5 asmenų skundą dėl paminklų grovimo kaimyninėje Latvijoje. Po mėnesio ir Lietuva informuota apie Jungtinių tautų ŽTK gautą skundą žmogaus teisų komiteto gautą skundą dėl monumentų sovietų kariams nukelimo Antakalnio kapinėse. Byloje skundo autoriai įvardėmi kaip etniniai rusai, tarp jų minėtas Juraitis. Dar prieš tai rugsėjo 23 dieną Latvijoje veikiančiame propagandinėme portale IMHO Club LV pasirodė raginimas Latvijom, Lietuvim ir Estam ir Lenkam kreiptis į UNESCO dėl sovietinių paminklų išsaugojimo. Patiktas ir kreipimosi tekstas siūlyta pagalbą į išvežiantį anglų ir prancūzų kalbas. Okay. Tai čia pagrindiniai Kremliaus plano Latvijai aspektai. 22 metais. Politinis, karinis ir saugumo lygmuo. Įtraukti Latviją į bendrą su Rusija Baltijos jūros regiono darbotvarkę, aplinkos, apsauga, švietimas, kultūra, humanitarinis bendradarbiavimas per jau veikiančius regiono formatus, pavyzdžiui, Baltijos jūros valstybių taryba. Priešintis NATO vykdomom Baltijos šalių militarizavimui. Kurti naujas prorusiškas viešasias struktūras, fondus NVO. Atnaujinti Jungtinės Rusijos ir Latvijos istorikų komisijos darbo, siekiant diskusiją aktualias istorijos klausimais perkelti mokslinių tyrimų sritį. Ok. Labas, Alex. Prekyba. Perorientuoti Rusijos krovinių srautą į Rusijos šiaurės vakarų uostus. Latviškos produkcijos realizavimas Rusijos teritorijoje, reklamuoti rusiškas prekes Latvijos rinkoje. Ok. Politinis, karinis ir saugumo lygmuo, iki 25 tas vidutinio atstumo tas planas ilgio, auginti nuosaikias centristinės jėgas, orientuojantis į abiems pusėms naudingų santykius Rusijos plėtojimą, NATO pajėgų ribojimas, kurti rusišką mokyklą prie Rusijos instituto Rygoje, mokykla tampa rusų kalbos, literatūros ir kultūros stiprinimo centru, prekyba ir ekonomika, užtikrinti Rusijos turto Latvijoje apsaugą nuo galimų teismų sprendimų, išaldyti arba areštuoti valstybinę arba, ar privačią nuosavybę, nukreipti krovinius į Rusijos sostą ilgalaikis, 30 metų, išspręsti masinę Latvijos nepiliečių problemą, Latvijos dalyvavimas politinėse sąjungose su Rusija, rusų kalbos statusas pakelti į oficialų valstybinį lygį, rusų kalbos statusą. Plataus masto prekybinis ir ekonominis bendradarbiavimas. Ok. Jie turi gan skirtingus planus, bet iš esmės, prorusiški planai. Nes skirtingai šalis turbūt yra skirtingos lygiuose, žinai, bet jo. Čia nori grinai tokį footholdą padaryti pas jos grinai, tipo, ok. Čia aišku, visur jie nori tą footholdą padaryti, bet po biškį pradeda.
Šie prorusiškų veikėjų veiksmai gali atrodyti kaip atsitiktinumas, tačiau tai, ką daro ir kalba šie žmonės, atitinka Kremliaus iškeltus tikslus. Tarp regioninių ir kultūrinių ryšių valdybos referentų surašytų plano dalyje skirtoje Lietuvai. Dokumente, kuri turi LRT tyrimų skyrius, teigiama, kad vienas iš trumpalaikių Kremliaus planų mūsų šalyje 2022 metais buvo kurti naujas viešasias struktūras, fondus, NVO, kurie skatintų ir gintų artimesnį bendradarbiavimą su Rusija. Dokumente plačiai kalbama ir apie istorinės atminties saugimą, pavyzdžiui, siekius stabdyti sovietinių paminklų gravimą. NATO įtakas slopinimas. Vis dėlto didžiausias dėmesys strateginėme dokumente Baltijos šalims skiriamas NATO užkardimui. 22 metais, dar prieš invaziją į Ukrainą, Rusija rūpėjo stabdyti karinių JAV ir kitų NATO šalių narių dalyvavimo Lietuvos teritorijoje augimą ir didesnį NATO pajėgų dislokavimą. Taip pat užkirsti kelią Lietuvos dalyvavimui, įtraukiant posovietinės erdvės šalis į NATO įtakos sferą. Iš dokumento matyti, kad Kremliui didžiausia nepasitenkinimą ne tik trumpoji laikotarpiu, bet ir ilgalaikiai perspektyvai iki 30 metų kelia NATO planai ateitie dislokuoti Lietuvoje nuolatinę bazę ir jų žodžiais militarizuoti Lietuvos teritoriją. Kremliaus plane įrašyta, kad siekiama užkirsti kelią kurdinti Lietuvos teritorijoje vidutinio nuotolio prieš raketinės ir prieš lėktuvinės sistemas, integruoti į vieningą NATO prieš lėktuvinę sistemą, siekime sumažinti NATO operatyvinio ir karinio pasirengimo priemonių Lietuvos teritorijoje kiekius ir apimtis. O ilgalaikėje perspektyvoje Rusija planuoja kurti sąlygas, kuriams esant Lietuvos valdžia būtų priversta pripažinti potencialią žalą šalies nacionaliniam saugumui dėl didėjančios NATO įtakos regione. Ketinama atkurti konstruktyvius santykius tarp Lietuvos ir Rusijos, taip pat ir karinės srityje, o Lietuvoje turi atsirasti politikų siekiančių Lietuvos ir Rusijos santykių plėtros. Jo, aš teisingai supratau, jie norėjo tavat kažkokią sukurti situaciją, kad mūsų gal politikas koks nors Seime, ar gal koks mitingas prie Seimo su kokiais aktyvistais, politikais ir panašiai, sakytų, kad NATO mūsų militarizavo ir tipo okupavo vos nežinai ir mums kelia grėsmę mūsų nacionaliniam saugumui. Tada Rusai turi pretekstą ateiti ir mus išgelbėti. Fuck me. Aš sakau, iš tiesai taip Rusai veikia. Moldovai, Lietuvoje, pasirodo Baltijos šalyse. Tai yra jų playbookas. Plembu. Gerai. Nu, mūsų saugumas greičiausiai dirba ir greičiausiai nemiegų už vairo, nes kai kurie dalykai, kurie darė, gan akivaizdžiai buvo taikyti, kad tuos planus trukdyti. Tai kažkiek tikrai ir dabar tikėkime, tas dar gal padės, jeigu kažko ten nežinojo, žinai, dar, bet jo, čia yra įdomu. Ir va tie politiniai veikėjai, žinai, kurie pasisako labai, va, tuoj čia NATO blogis ir dar kažką, reiktų dabar gerai, kodėl? Davai pakalbam iš jo, kodėl iš tikro? Pasiaiškinti, nes tu gali galbūt tokią nuomonę turėti ir nebūti, tipo, nu, Rusijos ten darbuotojai, žinai, agentas, kažkas slaptas ar panašiai, bet gali ir būti, pasirodo, kaip ten ta Erika, whatever, kai jos atitinka planas, literally planą, kuriai atsiuntė jai PDF-u, žinai, kažkokią Rusijos organizaciją, kuri vykdo, va, tą, va, planą tokį, nu, okay, tai. Gerai, panašios strategijos skirtos ir kitoms Baltijos šalims, labiausiai nepagėdaujamų Rusijai veiksmų ir yra šių šalių aktyvi narystė NATO ir jo pajėgų didinimas regione. Kremlius toliau remiasi gausia rusų tautinė mažuma. Mažuma. Kremliaus akiratėje rusų kalba, uostas ir verslas. Atskiras svarbus punktas yra Rusijos opozicinių jėgų veikla Lietuvoje kaip viena iš turinčių potencialą aukti grėsmių. Tokia pat grėsmė Kremliui kelia ir agresyvi Lietuvos valdžios politika Rusijos atžvilgiu. Prekybinėje ir ekonominėje sferoje dėstomos Rusijos baimės dėl ES sankcijų ir rusiško verslo išstumimo iš Lietuvos ekonomikos. Lietuvos atsisakymas pirkti rusišką elektros energiją, grėsmė įvardinėma ir galima Kaliningrado srities izoliacija ar net blokada.
Rusija tarp grėsmių mato ir tai, kad gali būti persiekiami rusakalbiai gyventojai, formuojamas ruso kaip priešo įvaizdis, kad rusų kalba gali būti ištumta ne tik iš mokymo įstaigų, bet ir apskritai uždrausta vartoti, kad gali būti uždrausta rusiška žiniasklaida, taip pat ir tai, jog gali būti ne tik nukelti visi sovietmečių statyti paminklai sovietų pergaliai antrojo pasaulinio karo metu paminėti, bet ir peržiūrimi karo rezultatai. Kremliaus plane rašoma, kad ekonominėje srityje nuo sankcijų Rusijai turėtų atgrasyti Rusijos sprendimas perorientuoti krovinių srautus į Rusijos šiaurės vakarų uostus. Atkaklesnė rusų verslininkų interesų Lietuvoje gynyba ir darbas su Lietuvos verslininkais jiems išskirtinai išaiškinant Rusijos rinkos perspektyvas, jos jei keistųsi Vilniaus požiūris į Rusiją. Atskirų punktų įrašyta, kad Rusijos grėsmės ekonominėse srityje mažintų ir lietuviškų gamybos įmonių kūrimas į Rusiją, ir rusiškų dujų bei elektros importas į Lietuvą, bei visiškas Lietuvos ir Rusijos ekonominių santykių atkūrimas. Humanitarinėje ir socialinėse srityse Kremliaus plane pastangos išsaugoti švietimo sistemą rusų kalba, o tam esą pasitarnautų talentingoji jaunuolių studijos Rusijos aukštosiose mokyklose. Toliau planuojama tęsti kovas rusiškosios istorijos versijos neigėjais ir Kremliaus teigimų istorijos falsifikavimu. Atskirų punktų rašytas Rusijos kultūrinio dalyvavimo Lietuvos gyvenime didinimas. Išviešintas Kremliaus plano autorius koordinavimo propaganda. Kaip sunku skaityti, eina savo. Realiausiai, manau, nebitinkas koks, kad okei, gaudė tos, kur gvazdikus ant tanko nešė, tai realiai, kad tiem pasiskundus nebent. Jo, čia turbūt daug tokių situacijų, kur galėtumėm atkreipti dėmesį, kur čia, kad tas, tas Seimo mitingas irgi vis tiek ten. Bet daug turbūt situacijų galima sukurti, kur galėtum parodyti, o žiūrėkit, čia engė rusus, taip ar. Anyway. Tarp regioninių ir kultūrinių ryšių valdyba, kuri yra tiesiogiai pavaldi Rusijos prezidento administracijai ir kuris sukūrė Kremliaus planą Baltijos šalims, kurojo Dmitrijus Kozakas, einantis administracijos vadovo pavaduotojo pareigas. Anot Nerijaus Maliukevičiaus, politologo, informacinio karo eksperto, jau daugiau nei 20-metį tirinėjančio įvairias Kremliaus poveikio strategijas, tai yra vienas iš artimiausio Vladimiro Putino rato administracijos veikėjų. Dmitrijus Kozakas ir Vladimiras Putinas 16 metais. Kozakas yra vienas iš svarbiausių administratorių Putino sistemoje. Tai yra žmogus, kuriam pavedami kontroliuoti probleminiai failai, pavyzdžiui, Ukrainos tema. Tai yra žmonės, kuriems duodami nurodymai išspręsti, sutvarkyti reikalus viename regione, tada kitame regione, sako ekspertas. Anot Maliukevičiaus, minėtos valdybos specifika yra ta, jog vadovai ir darbuotojai tradiciškai dirba kurioje nors iš Rusijos žvalgybų tarnybų. Viena iš kepurių darbas prezidento administracijoje. O tuo pat metu kita kepurė buvo tam tikros žvalgybos institucijos pareigybės. Vienais atvejais tai gana viešai aišku iš jų biografijų, kitais atvejais bandoma užmaskuoti, teigia Maliukevičius. Tarp kito plano Baltijos šalims rengėjų ir Vadimas Smirnovas, minėtos valdybos referentas. Smirnovas, buvęs Baltijos tyrimo instituto Kaliningrade direktorius, dar 12 metais dėl ryšių su Rusijos žvalgybos tarnybomis ir priešiškos Lietuvai veiklos Baltijos šalių žvalgybos institucijos, Smirnovo pavardę išviešino ir įtraukė asmenų, kuriems draudžiama atvykti Lietuvą sąrašą. Anot VSD, Smirnovas megzdamas pažintis su Lietuvos politikais ir politologais, bei rinkdamas žvalgybos informaciją, naudojo pretekstą, jog rašo disertaciją apie Lietuvos politinį elitą. Buvo nuolatinių bandymų kurti platformas ar Baltijos šalių tyrėjų, ar darko bandymų prisikviesti į Kanto universitetą, seminarus, į kažkokias diskusijas. Daugiausiai įtarimų pradėjo kelti Smirnovo bandymai atlikti Lietuvos politinio elito tyrimus ir jis, prisidengdamas šiuo tikslu, bandė tyrinėti įvairių Lietuvos vyriausybių politinės pozicijas. Manau, kad kai jis ėmėsi tokių iniciatyvų ir tapo sudomėjimo objektų tiek Lietuvos, tiek kitų šalių žvalgybų, prisiminė Maliukevičius.
Jūs labai daug čia atrašot, bet aš tiesiog... nu, dabar jo neskaitysiu. Jeigu ką, užtaginkit man, jeigu norit, kad kažką perskaitinu, nes tiesiog čia daug teksto. Smirnovas net ir po asmenybės išviešnimo nesustojo domėtis Baltijos šalimis, ypač Lietuva. LRT tyrimų skyriaus surinkti duomenys rodo, kad jis rinko duomenys ir kontroliavo apie Lietuvą platinamą dezinformaciją, tai darė pasteldamas propagandinio portalo RuBaltic redaktorių Sergejų Rakedą, tai matome iš projekto Dosier Černov paviešintų ir LRT turimų S Rakedos elektroninių laiškų. Propagandinis portalas RuBaltic startavo 13 metais. Tų metų sausio pabaigoje Smirnovas rašė laišką S. Rekedai, nurodydamas, kad planuoja diskusiją apie energetikos situaciją Baltijos jūros regione. Norėčiau sužinoti, kokia jūsų specializacija. Ar galėtumėte dalyvauti diskusijoje minėta tema? Kokiose Rusijos ir Baltijos šalių santykių rytise galėtumėte parengti straipsnius publikuoti? Šis bendravimas toliau tęsis ir, pažiūrėtien, 13 metų kovo 11-ai, Aleksandrui Nosovičiui, RuBaltic apžvalgininkui, Vasmirnovas suformulavo užduotį, apie kurią jis pranešė redaktoriui Rakedai. Vadimas Anatolievičius, Rakedai VA, nurodė skubiai pasidaryti jokingą analizę apie Algirdo Paleckio persekiojimą. Straipsnių laukti nereikia, jis pats nori jį redaguoti, bet jei nori, atsiųsiu ir juodraštį. Vėliau susrašinėjama, kad interviu su A. Paleckiu bus Lietuvai dovana nepriklausomybės dienai. Bleš, girdėjau, kad kažkas teisina, kad tipo Paleckis čia už nieką buvo nubaustas. Aš kiek skaitau, yra tiek daug informacijos, kad neįtikėtina, net ir jį nuteisė ir belinkiek įrodymų, pilna visokiausių. Bet vis tiek kažkas sako, kad ten Paleckis už nieką teistas. The fuck is happening? Iš nutekintų laiškų matyti, kad su Smirnovu buvo derinami portale RuBaltic pasirodantys straipsniai apie situaciją Baltijos šalyse. Jam kas savaitę siunčiamos įvykių apžvalgos tyriamasi dėl kalbinamų asmenų. Smirnovas su Rekeda derino ir projektą analizės apie Baltijos šalių elitą parengimą. Smirnovas save tada įvardijo projektų vadovų Rekeda vykdytojų. Dėl apmokėjimo man reikia į rankas paimti, tai yra atskaičius mokesčių 100 tūkstančių. Ką darysite su likusiais pinigais? Šiek tiek popieriaus kasečių ir panašiai priklauso nuo jūsų. Pirmoji komandiruotė pagal dotaciją bus birželio pirmoje pusėje, Rekeda turės apmokėti išlaidas, visos kitos komandiruotės tik man sutarus. 13 metais vasarą rašė Smirnovas. Plane sinchronizavimo stabdymas. Nutekinti dokumentai rodo, kad Kremliaus planuose ir Baltijos šalių pasitraukimo iš posovietinės BRELL sutarties stabdymas. Praėjusiu savaitgalį, balandžio 22 dieną, Lietuva atliko elektros energetikos sistemos izoliuoto darbo bandymą, tačiau tai darė viena, be kaimynų Latvijos bei Estijos. Beje, mums pavyko, jo, kiek aš mačiau tą naujieną, pavyko, mes actually tapom kažkuriam laikui viskas sala energetinė, taip, ten kažkaip taip buvo. Aš tiksliai dabar negaliu pacituoti, bet pavyko tas jo bandymas. Taip, okei. Okay. Vieno čiate pritarimo užtenka. Baltijos šalis iki 25 metų pabaigos yra numačiusios baigti sinchronizavimą su Europos tinklais ir atlikti bendrą bandymą. Tačiau kol kas iniciatyva tik Lietuvos rankose. Nuo 24 metų vasario Lietuva planuoja pasitraukti iš posovietinės BRELL sutarties su Rusija. Bet Maskvos planas Baltijos šalims šiame tinkle išlaikyti plano dalyje skirtoje Latvijoje pasitraukimas iš BRELL sutarties įvardymas kaip grėsmė. Jo, tai tikrai jiems yra grėsmė. Atsiribojimas nuo jų, žinai, kažkokia nepriklausomybė nuo jų grėsmė. Lietuvos premjerės Ingridos Šimonytės manimų panašūs planai ir iš šiandienos perspektyvų yra nerealūs. Jo labiau, kad Baltijos šalis labai investuoja į energetinį savarankiškumą ir saugumą. Elektros tinklas yra vienintelė dalis, kurios vis dar nėra, tačiau ten nėra jokių komercinių srautų, tik techninė situacija, kurią stengiamės kuo greičiau išspręsti, teigia ministrė pirmininkė. Netmeščiau galimybės, kad čia yra taip, kaip ne vienam planui Rusijoje yra nutikę. Kad jis yra pinigams įsisavinti, o apie plano realumą labai smarkiai ir negalvota. Vis dėlto, kai kurie vakarų žvalgybos pareigūnai mano, jau 2021 metų
Pirmais metais, kai Kremliui pavaldi valdyba rengė šią strategiją, plano autoriai galėjo ir nežinoti Rusijos invazijos į Ukrainą ketinimų. Vienas iš jų gerai žinantis dokumentų kilmę teigia, esą tikėtina, kad dėl karo pasikeitusi situacija privertė Kremlių persvarstyti ir pakeisti kai kuriuos su Baltijos šalimis susijusius planus. Rusų žvalgyba taip pat ardo korupciją. Tokių planų kaip šis kūrimas yra dar iš sovietinių laikų paveldėta Kremliaus institucinė tradicija. LRT tyrimų skyriui komentavo Maliukevičius. Anot jo, kiekviename naujame dokumente yra įvertinamos ankstesnės klaidos, nesuveikusios poveikio priemonės ir siūlomos naujos. Adaptacija. Maliukevičius taip pat kelia klausimą, kiek šis Kremliaus planas atitinka realybę ir yra pavojingas Lietuvai bei kitoms Baltijos šalims. Gal nereikia taip įsivaizduoti, kad tai yra tokia galinga sistema ir galingi žmonės. Ukraina pademonstravo, kad ten korupcija valgo ne tik kariuomenė, bet ir žvalgybos institucijas. Nes operacija Ukrainoje paruošta pagal turimą žvalgybinę informaciją, kuri visiškai netiko realybės. Taip, reikia suprasti, ką ir kaip jie daro. Reikia suprasti tą konjunktūrą, bet tuo pat metu nereikia pervertinti oponentų ir manyti, kad visi tikslai išvardyti papunkčiui bus automatiškai pasiekti. Jo, čia logiška. Kad tokie planai turbūt egzistuoja visom ten šalim Rusų, jo, obviously. Bet ar jos įgyvendins ir panašiai, nu čia kitas klausimas. Ir kaip matom, mes visai gal neblogai tvarkomės. Bet va tada mes ir turim, kaip čia ir balsuoti už tos politikus, kurie adekvačiai tas va tokias grėsmes žiūri. Ir tada šitoje vietoj palaikyti tokių kaip lėkštučių turbūt banus, I guess, nes čia viešai prorusiškas žmogus tiesiog visą laiką gali būti liability Lietuvai, ypač šituo metu. Kaip pastatas? Rusijos kurinės žvalgybos tarnybos garų būsnimas vai, Jesus. Uf. Ankstesni Rusijos ketinimai Lietuvoje patyrė fiasko. Nors lydimas daugybės diskusijų ir net ginčių, tačiau tarp Lietuvos ir Vokietijos yra pasirašytas susitarimas dėl NATO brigados dislokavimo. Sostinėje ir kitose Lietuvos miestuose demontuojami sovietiniai paminklai. Rusų kalbos mokymo mokyklose keičia kitos kalbos. Rusija ir Baltarusija į savo krovinius iš Klaipėdos uosto reikėjo nukreipti kitur, nes įsigalėjo JAV ir Europos Sąjungos sankcijos. Tai skamba lyg neišsipildžiusių vilčių sąrašas. Nerealu, kad Putinas tiki, jog galėtų atplėšti Baltijos šalis nuo NATO ir Europos Sąjungos. Kita vertus, Rusijai tikrai yra svarbu, kad antirusiškas sentimentas Baltijos šalise toliau neauktų. Sako Wolfgangas Ischingeris, buvęs Müncheno saugumo konferencijos vadovas. Jo manimu, planas Baltijos šalims yra labiau ne strategija, o pastangos neleisti, kad įvyktų dar blogiau. Turbūt normali interpretacija. Wishful thinking, kaip sakoma. Kalbintas vienas vakarų žvalgybos pareigūnas, paprašytas įvertinti Kremliaus planą, taip pat laikosi panašios nuomonės, kad šis dokumentas yra skirtas Rusijos pastangoms ne įgyti daugiau įtakos Baltijos šalise, o bent išlaikyti turimą. Tai įtakai išlaikyti yra naudojamos hibridinės priemonės, tokios kaip parama prorusiškams partijams, krovimasis rusų tautinę mažumą, ypač tais, kurie Latvijoje ir Estijoje turi dvigubą pilietybę. Mes kovojome su Rusija hibridinį karą ir Baltijos planas yra tiesiog klasikinis minkštosios galios įrankis, sako ekspertas. Į tokius planus turime atkreipti rimtą dėmesį, sakė Estijos vidaus saugumo tarnybos, žinomas kapo trumpiniu generalinio direktoriaus pavaduotojas Aleksandras Tutsas. Tut susipažinęs su nutekintais dokumentais. Pagrindiniai Kremliaus plano Estijai aspektai. Trumpieji, 22 metai, politinis, karinis ir saugumo lygmo priešintis Estijos pastangoms vystyti separatizmą finougrų bendruomenėje Rusijos regionuose. Formuoti prorusiškas nuotaikas tarp gyventojų, įtraukiant politinį ir karinį elitą, priešintis NATO pajėgų kūrimuisi Estijoje. Kurti prokremlišką NVO tinklą, humanitarinė srityje, skatinti Rusijos kultūros plėtrą, dirbti su vaikais ir jaunimu rusiškos kultūros srityje, pritraukti estiškas investicijas į Rusijos pasienio regionus, pritraukti estiškas technologijas į Rusiją dominuojančias sritis, pavyzdžiui, skalūnų sektorių ir žalią energetiką. Iki 25 metų planas formuoti viešą nuomonę, kad NATO pajėgos nepageidaujamos. Atvesti Estijos valdovus į dvišalę darbotvarkę. Kurti stiprias prorusiškas Estijos politinio, karinio ir verslo elito grupės.
sukurti palankų informacinį kontekstą Rusijos atžvilgiu, tikslingai dirbti su kultūros ir pilietinės visuomenės atstovais, norinčiais pagerinti santykius su Rusija, plėsti Rusijos kultūrinę ir humanitarinę įtaką, padidinti Rusijos eksportą į Estiją, pritraukti estiškas investicijas į Rusiją, pagerinti susisiekimą tarp Estijos ir Rusijos pasienio regionų. 30 metų remti ir didinti prorusiškų Estijos politinio, karinio ir verslo elitų grupių efektyvumą, atkurti Estijos ir Rusijos santykius, stiprinti Rusijos žiniasklaidos vaidmenį, didinti jos įtaką, išsaugoti paminklus ir bendrą požiūrį į istorinę praeitį, finansiškai, teisiškai ir informaciją finansiškai, teisiškai ir informaciją remti prorusiškas NVO ir nepelno siekiančias organizacijas, stiprinti bendradarbiavimą Rusijos ir Eurazijos ekonominės sąjungos interesų lauke, pritraukti estiškas investicijas į Rusijos regionus, plataus masto prekybinis ir ekonominis bendradarbiavimas. Tačiau taip pat reikia suvokti panašių dokumentų eiliškumą. Kada kuris atsirado ir kuris iš kurio kilo. Kartais jie gali sąmoningai klaidinti dėl tikrųjų Rusijos ketinimų. Tai reiškia, kad turime įvertinti ir ženklus, ar yra ženklų, kad jie bando įgyvendinti tokius planus. O gal užsibrėžti strateginiai tikslai jau tapo nebeaktualūs dėl pasikeitusių aplinkybių. Jei matome, kad planai įgyvendinami, reikia daryti viską, ką galime, kad tai stabdytumėme. Estijos kolegimus teigia Tutsas. Šiame tyrime minimiems Juraičiui ir Švenčionieniai klausimus apie Kremliaus planą Baltijos šalis išsiuntėme, tačiau kol kas atsakymų nesulaukėme. Perskaičiu. God, ok. Realiai, nieko turbūt ypatingo. Iš tikrųjų, tas apie NATO angle, apie šitą nebuvau pagalvojęs, bet nieko ypatingai naujo, realiai labai panašiai, kai buvo su Moldovo situacija, dabar šičia ilgas. Oh, there's no way, ne, aš negaliu, ne, šitą tik paskaičiau šiandien, aš tiesiog, no way. Aš išsisaugosiu, ką ten kitai dienai tiesiog nėra šansų, bre, skaityti žiauriai sunku, aš, uff. Rašomis dabar. Ok. O dar jūsų PM3 liko, tai čia iš tikrųjų žiauriai geri skaičiai, kai aš pusę valandos skaitau tiesiog, Jesus, skaityti man yra labai labai sunku. Aš nežinau, aš sumokėt man reikia turbūt kitiems žmonėm, kai jie perskaitytų, žinai, rašytų tekstą, aš tada galėčiau pasiklausyti on stream, nes plėt kaip sunku. Fucking hell. Gerai. Jo, įdomu. Ir neklausiau nieko, bet likau. Bet jo, man atrodo, tarnybos mūsų gan gerai veikia. Ir vat, matot, su kiek dalykų iš tikro Lietuva dylina, tvarkosi. Kiekvienu laiku, tai COVID krizė, tai dar kažkas. Ir kiekvienu laiku daug pogrindinių tokių dalykų, su kuriais turi Lietuva kovoti. Tai hibridiniai karai, viską. Ir mes kažkaip, mūsų valdžia kažkaip sugeba susitvarkyti, patrukdyti tiem planam Rusijos ir tada dar visos kitos metrikos auga. Gal ne visos kitos, bet ten situacija Lietuvoje tipo gerėja. Tipo, mes labai gerai reiškia tvarkomės čia krizė po krizės ir tiek va tokių dalykų ir vis tiek tvarkomės. Ir ten visokie lėkstučiai sako, kad pas mus čia geopolitika bloga, valdžia sunaikins Lietuvą. Ne, mes klestim. Po jo, visą laiką gali būti geriau. Ekonomika, infliacija dabar visam pasaulyje ten ir panašiai. Visą laiką gali būti geriau, bet techniškai metrikos, kurias va žiūrėjom, kokias aš ten žiūrėjau, aš galiu dabar greitai dar pažiūrėti, čia buvo, kurias mes peržiūrėjom, dar bus apie tai, bet bendrasis vidaus produktas Lietuvai auga praktiškai kasmet, augimo koeficientas laikosi gan stabilus paskutinius 20 metų. Migracija, neto migracija Lietuvoje nuo 19 metų pozityvi kiekvienais metais. Rekordinis skaičius 22 metais. Pirmą kartą pozityvus etapas 4 metų pliuso per 30 metų. Ten gimstamumo rodiklis. Lietuvoje gimstamumo šiek tiek žemiau Europos vidurkio. Vaisingumo koeficientas nuo 4 metų Lietuvoje auga praktiškai kasmet, išskyrus galbūt 2021 metus. Savižudybės kasmet tiesiog mažėja pas mus 20 metų. Gyvenimo trukmė Lietuvoje pamažu auga nuo 2008 metų. Paskutinius 15 metų stipresnis augimas. Nedarbo lygis Lietuvoje
nuo 8 metų krizės mažėja ir laikosi ties 6%. Tai mes labai neblogoje vietoje, nes ir per didelis, ir per mažas pamažu, būtų kaip ir blogas dalykas. Išsilavinimo lygis. Panašu, kad išsilavinimo lygis neblogas, didėja aukštai išsilavinimą įgijusių žmonių, mažėja ten pradiniai visokiai išsilavinimai, atrodo good. 22 metais turim 900 tūkstančių aukštesnį išsilavinimą turinčių žmonių. 30% iš viso išsilavinimo kažkokį turinčių žmonių, 2,4 milijono. Čia tą, ką mes radom ten per tą 2 valandą, žinai. Tai kiek žiūrim rodiklių, Lietuva labai neblogai laikos ir eina į gerą kažkokią pusę. Tai jo, ir atsilaikom tada dar vat prieš visokius spaudimus ten tokius ir panašiai. Tai mes labai gerai laikomės. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Nuskink man jazminą, baltoji.